quando noi sfruttiamo il creato, distruggiamo il segno di amore di Dio. Distruggere il creato Kaip vuol dire piktnaudžiaujame a kūrinyje, Dio non mi griauname piace, Dievo meilės perché non è ženklą. buono. Griauti Che cosa kūrinyje abbiamo yra detto? tarsi sakyti Abbiamo detto Dievui: a noi ji stessi, man ecco il nepatinka, ji peccato. nėra gera. Avete O kas visto? tau patinka? Tik tu pats sau? Štai ir nuodėmė. Kūrinijos apsauga yra rūpinimasis Dievo dovana, yra sakymas Dievui: ačiū, aš esu kūrinijos šeimininkas. Tačiau aš niekada nesunaikinsiu tavo dovanos, aš ją išsaugosiu. Tokia turi būti mūsų nuostata kūrinijos atžvilgiu. Galiausiai neturime pamiršti, kad jei sugriausime kūrinyje, jis sugriaus mus. Kalbėjo popiežius Pranciškus trečiadienio ryte bendrojoje audiencijoje Šventojo Petro aikštėje, kreipdamasis į beveik 80 tūkstančių piligrimų iš viso pasaulio. Tęsdamas savo katechezių ciklą apie šventosios dvasios dovanas, šį kartą popiežius kalbėjo apie mokslo dovaną. Jos esmė, sakė jis, nėra žmogiškas pažinimas, tačiau suvokimas per kūriniją apie Dievo didybę ir gerumą ir apie jo gilų ryšį su kiekvienu kūriniu. Dievo akise, pridūrė šventasis tėvas, mes esame gražiausias, nuostabiausias, geriausias dalykas kūrinijoje, net labiau už angelus. Mokslo dovana, baigdamas pabrėžė Pranciškus, mums padeda išvengti kraštutinių ir klaidingų nuostatų. Pavyzdžiui, piktnaudžiavimo kūrinyje. Tai nėra nuosavybė, kurią galime iššvaistyti pagal savo įnorius, bet dovana, kurią Dievas davė, kad ją rūpintumėmės ir naudotume visų naudai, su pagarba ir dėkingumu. Non sfruttarlo, custodirlo, perché lei sa, padre.